ne, nebuvo toks planas, bet, na, aš negalėjau ten kažką labai, kaip čia pasakyti, sąžiningai. Turbūt taip ir pasakysiu. Negalėjau kažko labai reikalauti iš Hebros, kur mačiau, kad kažkas praeidinėja šonę rungtynį. Nu, tą emociją mes tenai išlėjom, kada reikėjo ir per daug jėgų ten tokių psichologinių atidavėm ten. Ir čianai, nu, kažkur, vat, kaip ir pirmoje pusėje ten, su Šinskas, nu, žinojom, kad jis metikas, žinom, ką jisai daro, nu, bet ne, nu, duodam vis tiek mes tą tokį atstumėlį, tai žmogus, nu, snaiperis, superinis snaiperis. Ir, vat, ir dėl to ir įvyko visi tie dalykai, ten, vėlgi, ten, pausto situacijose, nu, nesprendėm, šiandien taip švelnėjom šalia rungtynių, gera atmosfera, tai, bet sakau, aš negaliu pykti ant vyrų tikrai šiandien, nes žinau, kodėl visa tai vyko. Aišku, ačiū Dievui, kad mūsų nelaukia antros rungtynės, tarkim, su kažkuo tai, ten Lietkabeliu, ar kokiu vėl to pačiu Lietuvos rytu, tai tikrai būtų buvę, na, sunkiau, žymiai. Bet, nu ką, mes ir patys žaidėm šiandien, tam trečiam kelny, ten, ne trečiam, ketvirtam kelny, kur tu ten, 4 ar 5 kartus iš pokrepšio prameti, nu, tai tau ten grįžta tie taškai, tai kvaila buvo tiesiog. Nu, bet tiek to. Šiandien baudėt varžovus iš visur, bet įspūdis toks, kad labiausiai bandėt per ten, kur labiausiai skauda baudos aikštelėje, kur jie neturi Dimšos, kur dar neturi naujoko. Gerai suprantu, kad jautėt didžiulį pranašumą šiandien po krepšiu. Nu taip, tai taip baudėm, bet ten, kaip sakau, kaip Mindaugas mūsų šiandien Kupšas išeina ir prameta 3 kartus iš pokrepšio, ten kur ten grūsų mesom turėjo, ten turėjo būti top of the day, būtų, bet ne, sugeba 3 kartus prames, paskui nervuojasi kažkur kažkas, tai kažkas vėl jam ten, tai va, tai mūsė skraido maišo, dar kažkas, aš nežinau, kas ten buvo, tai va, tie va dalykai, tai be abejo, mes grūdom ten, kur reikia, visada grūdom. Kariniauskas daug žaidė 1-1 ir man taip truputį buvo net keista, kad varžovai tiek daug leido jam žaisti 1-1, kai niekas negalėjo jo pavieniui sustabdyti, nei Domarkas, nei Sergiūnas, jūsų pačių nenustebino, kiek Kariniauskui leido daryti tai, ką jis labiausiai mėgsta jūsų varžovai? Nežinau, gal čia nebepradėsiu, nes vieną kartą čia panalizavau priešininkų žaidimą, tai toks negeras tapau. Gal tada kitaip paklausiu, jūs jautėt, kad tokia varžovo gynyba labai paranki Kariniauskui siautėt? Nu, negaliu pasakyti, kad ten jam leido labai siautėti, bet ir prieš jį stovėjo ganėtinai stipresni, nu, tie didesni priešininkai, bet tiesiog Vaidas, jisai turi tam tikrų savybių, kurias mes kalbam. Aš atviršiai nelabai patenkintas Vaido šituo žaidimu 1-1 visada, nes jisai persūdė šiandien, nu, persistengė. Absoliučiai, jis padarė 8 klaidas, tai žaidėjų tai yra nedovanotina tiesiog, tai yra nedaroma tokie dalykai. Nes jis lipo, griuvo, taip labai norėjo, bet čia ne, nu, mes vėl su jo dar vieną naują situaciją, kada reikia tai daryti, jis turi matyti, o ne kažkur tai ten, sakykime, taip pranašesnis, taip gudresnis situacijos, žino kada gali mušti, tai va, tai manau, kad nebūtinai, kad jis labai atliko gerą darbą, kada jis darė tuo momentu, kada reikia, muždavo viens ant vieno, tą, sakykime, po pick and roll ir gaudavosi tą situaciją, šioks toks pranašumas. Taip tada jo gavosi taškai, bet kada ne, nu, tai tada gavosi klaidos ir taškai į mūsų krepšį atgal. Tai šiandien keletą kartų pastebėjau, kad jūsų žaidėjai, ypač polimenet, toks įspūdis, kad pradeda džiazuoti, turiu meni, gali Čepukaitis mesti iš pokrepšio, bet jisai numeta kamuolį į kraštą laisvesniam komandos draugui. Ką tai rodo, aš galvoju, gal tai rodo, kad jūsų komanda, na, jau super savim pasitik ir super geros nuotaikos yra šiuo metu. Ne, tai parodo, kad džiazas gera muzika. Tai gerai, kad jie mėgsta džiazuoti, to reikia, bet aš kaip vėl sakau, ten ketvirtam, trečiam kelny mes, nu, tiesiog vietoj to, kad užsibaik iš pokrepšio, pabaigti, nu, tikrai galėjom nuėti 20 ir daugiau, ne, mes, nu, tokia, paliekam tą 10 taškų intrigėlę, 12, 14, vėl 10, nu, tai taip, nu, taip negalima džiazuoti, gali prisidžiazuoti labai greitai. Tai, bet jo, tai smagu matyti, kai šachmatais dėliojom tas, sakykime, priešininkų gynybą, mes šachmatais išdėliojom kaip polimą, kaip reikia. Nu, tai čia treneriui malonumas, galų gale mes ateinam į tą mintį ir manau, kad mes šitoje vietoje tobulėjom. Na, sakau, išskyrus gynybą, tai nebuvau patenkintas, čia nėra net ką kalbėti. Treneri polimo rungtynės, turbūt ne vienas, ne kitas treneris savo komandos gynybą nebus patenkinti šiandien. Aš jų nepatenkintas
turbūt nuo sezono pradžios šito reikalo. Aišku, visos jėgos yra tam skirtos, kad gerinti tą aspektą, bet labai sunkiai sekasi šitoje vietoje. Tikrai šiandien praleidom per daug taškų, nors žiūrint į kėlinius, kiekvienam kėlinikas džiugu buvo, kad kapstėmės, po vieną, du taškus pralošėm kėlinį ir galų gale prikapsėjo mums tas 15 taškų. Aišku, Utena dabar tikrai su gerom nuotaikom atvažiavo, tas jautėsi, niekada nestresavo ir įvykus lūžių kažkokiam rungtynių, tai šitoje vietoje matau susibūręs darinys, kur jį perlaškus sunku. Kariniauskas šiandieną žaidė labai daug vienas prieš vieną ir visais tais atvejais, kaip prieš Sargiūną ar prieš Domarką, kai žaidžia vienas prieš vieną, visada apžaisdavo. Kokia buvo to susitarimo mintis, kad tiek daug leisti Kariniauskui one on one? Didžiausia mūsų užduotis buvo šiandien Gecevičius, Kariniauskas ir Skučas. Jo. Jeigu Gecevičiu įsprendėm, tai Kariniausko kairė ranka, nu, žaidėjai dar nesupranta, kiek jisai stiprus eidamas į tą kairę ranką. Manau, kad mano kaltė, kad aš per mažai akcentavau, galbūt per mažai laiko, bet tas jaunimas turi suprasti, jeigu yra ryškus kairė rankis, jie turi žinoti, kaip jį stabdyti. Šitoje vietoje mano kaltė neišaiškinau, neįrodžiau, kad tai turi jie daryti agresyviai šitą vietą. O Skučas iš tikrųjų susirinko taškus po Kariniausko gerų, vadinamus short rollų, dideliems ir dideliai labai gražiai asistavo. Tai šito vietoj turėjau keis gynybą ir manau, kad gynybos pakeitimas šiek tiek man padėjo. Kiek labai trūksta dar tos jėgos po krepšių, kurią turėtų duoti ir naujokas, ir galų gale Dimša grįžęs iš potraumos, va tokiose rungtynėse, kai tiesiog laužo baudos aikštelę varžovai, fiziškai pajėgesni, aukštesni? Laužo, bet turim augintis raumenis. Mūsų jaunimas turi žinoti, kaip reikia laikyti, ką reikia daryti, kurioje vietoje turim padėti, kurioje neturim. Čia yra ateina patirtis šitoje vietoje ir aš kaip treneris galiu jos motyvuoti, spardyti jos, bet vis tiek tas laikas turi jam ateiti ir aš tikiuosi, kad jis ateis kuo greičiau, o ne kai baigsi sezoną. O naujokas kada turėtų pasijungti? Naujokas situacija yra tokia, kad ant dienų turi pasirodyti vaikelis, tai sutarę esam, pasirodo vaikelis, pasidžiaugia ir atvažiuoja. Tai jis dabar dar valstijose? Taip. Aha, tai čia kokia po savaitės maždaug, taip plius minus? Tas vadinamas deadline'as yra vasario pirma. Aha. Ignas Argiūnas prisijungė, jis jau kurį laiką buvo ir jūsų pačiupinėtas treniruotėse, aišku, krepšininkas ilgai nežaidęs, labai ilgai nežaidęs. Kokį dabar jūs jį turite ir ko galima iš jo tikėtis? Pirmoje vietoje mums reikėjo to raumens, tai Ignas tikrai gali atstovėti. Aišku, jisai va, ta patirtis ilgai nežaidimo ir įsilieti į mūsų komandą, į mūsų taktikas jam tikrai nebus lengva, nes bet aš manau, kad tikrai dar turim laiko, sezonas dar tik įpusėjo ir bus situacijų, kur mums padės. Mes gaunam 90 taškų praktiškai kiekvienas rungtynės. Mes dabar tikslas sumažinti iki 80. Žiūrėsim, už dviejus mėnesių gal bus 70. Bet puolimas mes labai lengvai žaidžiam, randam tos ėjimus, bet gynyboje tikrai dar mums trūksta. Trūksta naglumo, trūksta agresyvumo, trūksta susikalbėjimo. Puolimas, treneri, ne puolimas. Gerai, supratau. Aš tau papasakosiu, paskui kodėl. Gerai, gerai. Iš Grigo įtariu. Ne, aš iš Šilutės. A, ok. Ir paskutinis dar klausimas dėl Dominyko Domarko. Norėjau paklausti, jau rungtynių metu sakiau, būtinai paklausiu. Ar gali būti taip, kad Domui truputį stinga pasitikėjimo paskutiniu metu savimi? Jis žymiai mažiau užtikrintas arba netoks stabilus, kaip buvo sezono atkarpoje vienoje labai geroje? Vienas dalykas yra žaisti su Markisu, kaip yra skirto pasus, perdavimus, tai yra, ir tau reikia mažiau atlikti to darbo, o kaip tu esi tas pagrindinis komando variklis, ta našta tikrai jam nėra lengva. Daug situacijų jis per daug reaguoja į save, klaidas, aš mažiau pergyvenu negu jisai, tai šitoje vietoje, aišku, mes esam jau kalbėję ne kartą, bet jisai progresuoja, jisai manau, tikrai supranta save, jam tiesiog reikia persilaužti.